Sveiki, čia Agnės Kamarakaitė. Šiandienos knygų lentynos knygą išleido leidykla Vaga. Tai pasaulinės literatūros bibliotekos 19 amžiaus literatūros klasika. Žorisas Karlas Jūsmansas atvirkščiai. Šis romanas buvo vadinamas dekadentizmo biblija. Literatūros tyrinėtojai mano, kad Oskaras Vaildas savo romane Doriano Grėjaus portretas, aprašydamas knygą, kuri tiesiog pakerėjo Dorianą Grėjų, omenyje turėjo būtent Jūsmanso romaną atvirkščiai. Taigi ir vėlai apie šį romaną geriau kalba Dorianas Grėjus, nei aš. Paklausykite ištraukos iš 2006 metų Almos literos leidimo. Tokios keistos knygos jam nebuvo tekę skaityti. Atrodė lyg švelniai fleitų melodijai skambant, pro jį būtų žygiavęs nebylus paradas visų pasaulio nuodimių, puikiausiais apdarais. Tai, ką jis miglotai įsivaizdavo, staiga virto tikrovę. Tai, ko niekada neįsivaizdavo, palengva skleidėsi prieš akis. Tai buvo romanas be siužeto. Ir tik su vienu veikėju. Veikiau tai buvo psichologinė studija apie vieną jauną paryžietį, kuris praleido gyvenimą, mėgindamas 19 amžiuje išbandyti visų praėjusių epochų, įskyrus jo amžių, aistras ir mąstymo būdus, ir tokiu keliu savyje sukaupti įvairias būsenas, kurias buvo patyrusi pasaulio dvasia. Visos tos savęs atsižadėjimo formos, žmonių neprotingai vadinamos dorybėmis, jį žavėjo savo nenatūralumu niekiek nemažiau, kaip ir tas natūralus maištas, kurį išmintingieji ir dabar tebe vadina nuodėme. Knyga buvo parašyta savotišku išdailintu stiliumi, gyvų ir drauge miglotų pilnų žargono ir archaizmų, technikos terminų ir pošnių parafrazių, būdingų kai kuriems prancūzų simbolistų mokyklos atstovams. Metaforos buvo didžiulės lyg orchidėjos ir tokių pat subtilių spalvų. Pojūčių gyvenimas buvo prašomas mistinės filosofijos terminais. Kartkartėmis buvo sunku susigaudyti, ar skaitai kokio viduramžių šventojo ekstazės aprašymus, ar liguistus mūsų dienų nusidėjėlio prisipažinimus. Tai buvo nuodinga knyga. Iš jos puslapių tartum sklido troškus smilkalų kvapas ir drumstė protą. Beskaitant skyrių po skyriaus, sakinių ritmas, subtilijų muzikos monotonija, pilna sudėtingų refrenų ir periodų, vaikino galvoje sukėlė savotiškus sapnus, liguistas svajones, ir jis nie nepajuto, kaip ėmė gesti diena ir slinkti šešėliai. Taigi taip apie Jūsmanso knygą kalba Oskaro Vaildo herojus Dorianas Grėjus. Pats autorius gimė 1848-aisiais tapytojo ir litografo šeimoje. Mokosi teisės ir filologijos, dirba valdininku vidaus reikalų ministerijoje. Pirmomis savo knygomis jis pritampa prie natūralistų, susipažįsta ir bendrauja su natūralizmo literatūros vedliu Emiliu Zola. Su romanu atvirkščiai Jūsmansas, kaip pats prisipažįsta, nesamoningai pasuka kitokios dekadentizmo literatūros keliu ir tuo sukelia Zola pasipiktinimą. Vėliau rašytojas susidomi mistiniais dalykais juodąja magija. Jo knygos ir jo herojų išgyvenimai išreiškia paties autoriaus vidinę dramą ir ieškojimus, atvedusius jį prie katalikybės. Galiausiai Jūsmansas išleidžia kelis katalikiškos pakraipos romanus ir tampa vienuolino oblatu. Tai reiškia, kad jis neduoda vienuolio įžadų, tačiau laikosi vienuolio regulos. Jūsmansas miršta 1907-aisiais. Po jo mirties laikraštis The Oakland Tribune išspausdina tokį nekrologą. Niekada mirštantis žmogus taip ramiai nesiruošia savo mirčiai, kaip tai darė žurisas Karlas Jūsmansas, kurio netektis prancūzų literatūroje buvo didžiausia, kurią jį patyrė nuo Emilio Zola mirties. Kelios dienos iki mirties sekretorijas padiktavo kvietimus į savo laidotuves ir parašė savo epitafiją, kurią baigė žodžiais, kuris mirė tą ir tą dieną sutvirtintas bažnyčios sakramentų.